Sveiki gyvi, brangūs klausytojai. Esu Vytautas Tumėnas, etnologas, Lietuvos istorijos instituto etnologijos ir antropologijos skyriaus mokslo darbuotojas. Šiandien skaitysiu paskaitą apie pietvakarių Lietuvos, Užnemunės krašte sutinkamus įdomiausius ir iškiliausius etninės kultūros reiškinius. Lietuvos ir Lenkijos paribių etninė kultūra, iškiliausi lietuvių tautodailės ir baltų kultūros reiškiniai pietryčių Lietuvoje ir Suvalkų krašte Lenkijoje. Kalbant apie šį kraštą, žinoma, labai svarbu pastebėti, kad yra nemažai painiavos apibrėžiant šitą kraštą, apibrėžiant jo vietovės, jo teritorinės savybės, taip pat suprantant tuos vardus kaip sinonimus. Seniausias šio krašto vardas yra Sūduva. Sūduviai siejami su prūsais, taip pat ir jotvingiai, kai kurie mokslininkai sieja juos su prūsais ir šiame krašte pietuose gyventa ir jotvingių. XIX amžiuje ir jo antroji pusė šis kraštas buvo pradėtas vadinti Suvalkų gubernija. Iš jos išsirutuliojo vardas Suvalkiečiai ir Suvalkija, tačiau ilgainiui visgi kalbininkam tapo aišku, tai jau vyko XX amžiuje, kad čia šiauriniai Užnemunės dalyje gyvena suvalkiečiai ir jų kalba tapo valstybinės lietuvių, bendrinės lietuvių kalbos pagrindu. Tuo tarpu pietuose gyvena dzūkai ir jų plotas dzūkavimo driekiasi iki Vilniaus ir dar šiauriau, tai yra labai plati teritorija. Štai čia yra 1726 metų Otensų žemėlapis, kuriame vaizduojama Lietuvos didžioji kunigaikštystė ir akivaizdu, kad jau abiejų tautų respublikos pabaigoje šis kraštas priklausė dviems administraciniams vienetams, tai yra pakraštėlis šiaurės vakaruose priklausė Žemaitijai, o likusioji dalis buvo, ir jinai buvo vadinama toji Žemaitijos dalis Žemaičių kunigaikštystė, o apatinė dalis buvo vadinama Trakų vaivadija. Ir šias žemės apėmė plačią Užnemunės teritoriją ir dar gerokai piečiau. Žinoma, visi tie seniai istoriniai žemėlapiai nėra labai tikslus ir mokslininkai, istorikai tikrai daugelį išvadų daro remdamiesi ne vien tik žemėlapis apie seną administracinį skirstimą. Čia žemėlapis šiek tiek iš arčiau ir dar visai arti, kad galėtume matyti, kokie tuo metu, kai buvo žemėlapis paišytas, kokios gyvenvietės buvo. Tai buvo Gelgaudiškis, Virbalis matome, Birštonas, Rudamina, Vištytis, Lazdijai, Simnas, Sėjai, Pilipavas, Beržinykas, Dauspūda ir apačioje Augustavas, štai čia šone dar Meteliai. Įdomu, kad 20 amžiaus pradžioje, kai buvo deramasi su carinė Rusija Lietuvai iškovoti tam tikrą autonomiją ir apskritai jau buvo manoma apie valstybės atkūrimą tautinių pagrindų. Ir buvo vienas labai reikšmingas visuomenės ir politikos veikėjas Balutis ir jis buvo nusprendęs sukurti žemėlapį šio krašto, būtent buvusios Suvalkų gubernijos, ir pavadino tą kraštą Suvalkija ir labai tiksliai pažymėjo daugelį miestų ir kaimų. Čia apačioje matome Suvalkus, o viršuje ir pačiam kampe yra Kaunas. Dabar ties etnografai ir etnologai skirsto Lietuvą į 5 regionus etnografinius, pagal tarmę daugiausia ir kitus kultūros požymius. Tai štai pagal tarmę, tai vaizdu, kad suvalkiečiai yra dabar tapatinami su kraštu, kuris apėmė Šaukių, Marijampolės, Vilkaviškio, Prienų, Kazlų Rūdos, Kalvarijų miestus, o Užnemunės Lazdijai jau yra
dzūkų kraštas. O piečiau, Punsko ir Sienų krašte taip pat gyvenama lietuvių ir aišku, kyla klausimas, ar jie dzūkai ir suvalkiečiai, tai visgi didžiąją dalį dauguma sudaro dzūkai. Seniausias etnografinių dzūkų bei kapsų ir sanavykų gyvenamos žemės, kuri vadinama Sūduva, jos pavadinimas, jų pavadinimas tų genčių Sudinais, Sūduviais. Žinoma, tai tos senosios gentys siejamos su prūsais ir dabar jau liko tik seni archeologiniai atminimai iš tų genčių ir tų laikų. Visa demografinė sandara šiam krašte labai pasikeitė. Taigi pačių Sūduvių ir žemės Sūduvos paminėjimas siekia 2 amžiaus vidurį, tai graikų geografas Klaudijus Ptolomėjus jos yra paminėjęs. Vėliau 1240 metais jie yra paminėti Danijos mokesčių knygoje. O štai Petras Duisburgietis kronikoje 14 amžiaus pradžioje yra taip pat paminėjęs Sudovė, Sudovin, Sudavin, o gyventojus vadino Sudovytė. Basanavičius dzūkus, kapsus ir zanavykus kildino iš jotvingių. Ir taip pat siejo tos jotvingius ir su Sūduviais ir rėmėsi Vytauto Didžiojo laikų kronikomis, jų laiškų, kur aiškinama, jog jotvingiai ir Sūduviai yra tas pats, kad tai yra sinoniminis etnonimas. Įdomu, kad daktaras Totoraitis 1238 metais savo monografijoje apie Užnemunę labai aiškiai aprašė, kaip po kryžiuočių karų ši žemė buvo ištuštėjusi, apaugusi miškais ir ją vėl kėlėsi nauji gyventojai iš Aukštaitijos, iš Žemaitijos ir iš dabartinės Dzūkijos, nes anksčiau tos Dzūkijos tokio vardo nežinota. Įdomu, kad būtent dzūkų vardą pirmą kartą paminėjo, matyt, kad Aleksandras Polujanskis 19 amžiaus viduryje. Jis kalbėjo apie dzūkus, kurie gyvena Užnemunėje, Seinų ir Kalvarijos apylinkėse. Ir tai jis aprašė savo veikale kelionės po Augustavo guberniją. Jis šį kraštą, visą kraštą vadino Užnemunės kraštu ir įdomu, kad išskyrė tokius šio krašto gyventojus kaip Guogius, Takius, Dzūkus, Šakius, Zanavykus, Jotvingius ir Užvingius. Taip pat ir Vaiguvius. Ir jis rašė, kad Kalvarijos apygardoje ir Seinų apygardos šiaurėje gyvena dzūkai. Kitas įdomus aprašymas ir pastebėjimas apie šio krašto gyventojus dzūkus yra paskelbtas Radziukyno, kuris vartojo slapyvardį dzūkas. Tai buvo 1889 metai, Varpo laikraštis paskelbė straipsnelį iš Dzūkijos. Ir iš čia taip pat kalba apie dzūkus, kurie gyvena Seinų, Kalvarijos, Ūdros, Krokialokio ir Krosnos apylinkėse. O štai dar kitas labai reikšmingas jo aprašymas, kuriame jisai mini žemėlapį, nupaišęs yra savo kelionių ir apibūdina ir savo žinias, ir kelionės, taip pat jis tyrinėjo ir piliakalnius šio krašto iki pat Nemuno ir Neries santakos maždaug tų vietų. Taigi jisai aprašęs yra šitą kraštą su žemėlapiu ir aprašęs, kad būtent, kaip matome iš jos, kad Užnemunė, nes dešiniai pusėje, atsiprašau, Nemuno yra Punia, Alytus, ir štai nuo šio krašto Užnemunė žemyn iki nesiekiant Suvalkų, nesiekiant Augustavo, nesiekiant Druskininkų, štai šiam krašte pagal jį gyveno žmonės, kurie
buvo vadinami dzūkais. Ar jie save vadino dzūkais, bet būtent kalba apie tai, kad čia gyveno dzūkai XIX amžiaus viduryje. Taigi tai yra tarsi seniausi šaltiniai, iš kurių mes skelbėme šį vardą ir akivaizdu, kad štai tikrieji dzūkai yra iš Sūduvos žemės, nes tai yra senoji istorinė archeologinė Sūduva. Žinoma, kai kalbam apie dzūkus, tai matyt reikia kalbėti apie XIX amžiaus Suvalkų guberniją ir Užnemunės pusę. Vėliau šis vardas prigijo žymiai didesniai teritorijai link rytų Lietuvos. Kalbant visgi apie Užnemunę, kurią mes įskiriam šį pokalbį, tai lenkų mokslininkai taip pat apibrėžia ir kalba apie tyrinėtojus, kurie šį kraštą tyrinėjo, kurie tyrinėjo jo tarmes, kurie tyrinėjo sutūbių, jotvingių vardų kilmę. Ir taip pat įdomiai jie nubrėžia ir tarminės ribas, yra apibrėžta. Ir tai pasakyti, kad ne tik lietuvių kalbininkai, bet ir lenkų kalbininkai šiuo klausimu domisi. Ir štai minima, kad yra tokie piečiausios gyvenvietės kaip Žagariai, Žvikeliai, Smalėnai, Naujieji Seivai, Šlynakėmis ir kiti, kuriuose aptinkama lietuvių tarmės riba. Ir štai taip pat minima, kad yra jie susiję vieni su kapsais, kiti su aukštaičiais dzūkais. Ir perinam prie šiaurinės Suvalkijos dalies, kurioje pačioje šiaurėje gyvena zanavykai ir istoriškai yra susijęs su žemaičių kunigaikštystė, o pavadinimas ir vėlesnės apibrėžtys, žinoma, pasirodė XIX amžiuje, kai šis kraštas jau buvo susijęs su carinės Rusijos imperija ir, žinoma, plito rusų kalba kaip rašinė kalba ir vietoj to, kad būtų sakoma, kad tie žmonės, kurie gyvena už Novos upės, buvo sakoma zanavykai. Taigi lietuviškiau reiktų sakyti užnoviškiai. O štai piečiau gyveno kapsai, jų vardas kilęs nuo vietoj bendrinės kalbos žinomo sakymo kaip, kad jie sako kap. Ir šiame žemėlapyje parodyti žymiausi šio krašto veikėjai. Toliau reiktų pažymėti vieną labai iškilią vietą Zanavykų krašte, tai yra Zyplių dvaras. Zyplių dvaras yra tarp Gelgaudiškio ir Kauno, arba dar tiksliau netoli Šakių. Štai žemėlapyje yra pažymėta. O arčiausias miestelis prie Zyplių dvaro yra Lukšiai, kuriuose taip pat yra įdomių objektų, apie juos kalbėsime. Taigi čia yra nuotraukose matyti Zyplių dvaras, čia Zyplių dvaras iš Paukščio skrydžio, o šalia tam pačiam komplekse yra įsikūręs ir Zanavykų krašto muziejus. Pats Zyplių dvaro pastatas yra klasicistinio stiliaus, racionalus, suskirstytas labai aiškiais padalinimais, šoniais fligeliais, centrinių žemesnių pastatų priekyje irgi racionaliai geometriškai taisyklingai suplanuotas sodas, darželis, atsiprašau. Ši vieta yra pirmiausia siejama su kunigaikščiu Juozapu Poniatovskiu, tai pirmiausia jam šis dvaras priklausė ir jis jį statė, vėliau jo palikuonis paveldėtojai tiksliau to dvaro, arba tie, kurie jį įsigijo, galbūt reiktų taip tiksliau pasakyti, tai Tomas Poniatovskis. Ir įdomu, Tomas Potockis, Tomas Potockis rėmė ir Lietuvos kultūrą. Jisai rūpinosi Vincu Grybu ir siuntė jį mokytis skulptūros.
tiksliau jis išsiuntė į mokslus ir galiausiai jisai susidomėjo dailę, būdamas Varšuvoje. O vėliau Vincas Grybas tapo žymiu skulptoriumi, vienu garsiausių 20 amžiaus pradžios lietuvių skulptorių, išradė specialią betono skulptūrų technologiją ir statė tokius reikšmingus paminklus kaip paminklą Daukantui Papilėje, Žemaičiui Raseiniuose, Vincui Kudirkai ir kitus. Čia yra aprašyta įvairi veikla, kuri vyko, istorija Zyplių dvaro ir galiausiai visgi reikia pastebėti, kad kai į Zyplius atsikėlė žemų skulptorius Vidas Cikana, tautodailininkas, jis vėliau tapo viršaičiu šio krašto ir labai jo rūpinosi ir rašė projektus ir galiausiai 2002 metais gavę finansavimą, jie pradėjo rūpintis šio dvaro atkūrimu ir dvaras dabar tikrai yra atkurtas ir labai įdomiai veikia. Ten vyksta ir parodos, ir koncertai, ir konferencijos, ir plenerai, ir daugelis kitų renginių. Taigi, be Vido Cikanos turbūt ši vietovė nebūtų tokia reikšminga ir nebūtų tiek atgijusi. Jis tikrai rūpinosi ir įvairiais paminklais, ir nedidelėmis lauko skulptūromis dekoratyviomis. Taigi, kaip menininkas ir kultūros veikėjas, jis nepaprastai daug prisidėjo puošdamas šį kraštą. Ir štai matome dvarą iš viršaus, priešais jį čia yra darželis, šalia yra kulinarijos pastas, kuriam dabar įsikūręs restoranas, pailgas pastas yra galerija, štai čia yra muziejus, o dar toliau yra dirbtuvės. Štai priešais matome pastatą, kuriame vyksta įvairūs renginiai, koncertai, plenerai, plenerų ekspozicijos, parodos, o priešais esančioje aikštėje taip pat statomos skulptūros ir taip pat vyksta įvairūs renginiai. Tai yra buvęs ūkinis pastatas dvaro. Štai tas pastatas kitų rakursų, matome kiek įvairių kalvystės ir kitų paminklų yra, ir akmens paminklų pastatyta, įdomių įvairių autorių, kalvių, kurie plenerų metu čia būna. Čia taip pat vyksta ir kalvio nominacijos įteikimai, ne kiekvienais metais ir ne visi įteikimai, bet jeigu pavyksta surengti, jie irgi apart Mažeikių krašto yra kitas centras kalvystės, būtent Zypliai. Ir čia matome paties dvaro interjerą su pastovesnėmis parodomis. Ir žinoma, kad čia eksponuojama daug meno kūrinių, ir keramikos, kalvystės, ir stiklo, ir garsus tokios šventės kaip Zyplių žiogai, Pirksiu molio puodynėlė, kino festivalis Sidabrinės gervės naktys, teatro šventės, folkloro ansamblio festivaliai, katalikiško jaunimo, įvairios kitos vaikų ir jaunimo stovyklos. Ir žinoma, šita erdvė yra gausiai pristatyta įvairioms ir medžio, ir akmens, ir kalvystės paminklų. Taip pat, žinoma, yra ir liaudies arba tapybos ir mėgėjų dailės parodos vyksta, kryždirbystės įvairios personalinės ir grupinės parodos, medžio drožybos įvairiausios grupinės parodos pastate vyksta. Ir žinoma, visą tai rengia šio dvaro dvasia Vidas Cikana. Vidas Cikana išgarsėjo statydamas dar 20 amžiaus antrosios pusės viduryje, dalyvaudamas Neringos Raganų kalno skulptūrų kūryboje, ir štai sukūrė vieno iš svarbiausių aikščių Neringą. Štai čia to aikštė, kur yra vaduotojas, kuris slibina nugalį. Čia Neringa iš arčiau, čia dar kitų rakursų Neringos skulptūros. Taigi tikrai labai aukšto meninio lygio,
aukštos techninės kokybės paminklai. Žinoma, šio kalno skulptūros simbolizavo labai darnią ir turiningą skulptūros ir parko jungtį su gamta, su labai įspūdinga gamta, šiek tiek niūria gamta. Ir taip pat buvo išrasta naujoviška medžio skulptūros forma, kuri išdrožiama iš vientiso medžio kamieno. Taip pat buvo ir tokie funkcionalūs skulptūros, tai irgi Vidocikono darytas sūpuoklė. Ir taip pat jis ten sukūrė smuikininką aikštelėje, kuri vaizduoja vestuvininkų aikštelėje. Ir štai Vidocikana, būdamas labai tokio lakaus ir kūrybingo proto, sumanė, kad reikia Lukšių miestelį taip pat papuošti ir sukurti jame tam tikrą meninį akcentą. Buvo iškilus kalvis Vladas Kuzinas. Jis yra sukūręs labai, faktiškai kalvystės rekordą, kad labai didelio aukščio saulinius kryžius ir ieškojo vietos, kur juos ilgainiui pastatyti. Norėjo ir prie Lietuvos sienos ties medininkais, bet nesutiko valdžia. Tada norėjo pastatyti Vilnių, Vilnius taip pat nesutiko. Ir tada Vidocikanas surengė, kad tokį didingą paminklą pastatytų Lukšiuose. Ir įkurtas aplink tą paminklą ir parkas. Ir štai čia pats ir kūrėjas su ąžuolo vainiku stovi per šio paminklo atidarymą. Kaip matom, tie kryžiai yra beveik 2 metrų aukščio, patys metaliniai kryžiai. Atsiprašau, ne 2, o 4 metrų aukščio, o nekalbant apie bendrą konstrukciją. Štai čia kiti Vlado Kuzino kūriniai. Kita kūrinį sukūręs yra įspūdinga saulės laikrodį prie Molėtų observatorijos. Ir štai čia paties Vlado Kuzino nuotrauka. Jisai gyvena Vilniaus apylinkėse, į rytus nuo Vilniaus, ir yra pelnęs vienais metais Lietuvos kalvių kalvio karūną nominaciją. Parkas įdomus tuom, kad jame yra daug ir takelių, daug ryšio su gamta, yra ir tvenkinys, yra ir medžio skulptūrų, ir metalo, ir akmens. Jis yra laisvo stiliaus, tokio lyg ir angliško parko planavimo principų. Nėra griežtai suskirstytas ir sudalintas. Tai štai čia kelios medžio skulptūros prie tvenkinio, vaizduojančias pasakų personažus. Štai akmeninį medį išaugantį, geležinį medį iš akmens išaugantį. Taip pat yra ir stuvinis stelas su kalvystės žiedais. Taip pat tokia įspūdinga kalviška svečių knyga. Pjūklas ties su akmeniu, taigi visokie tokie, kai kurie suolai kaip klumpės medinės, taigi tokie įvairūs kūriniai, kurie nėra labai rimti, bet jie turi būti žaismingi tokiame parke, kad jame būtų linksma ir smagu vaikščioti. Ir vėl grįžtume į Zyplius. Tai štai Zyplių dvaro Vyšminės pastate yra įsikūręs Zananikų muziejus, kuris kviečia susipažinti su 18–20 amžiaus pradžios Zanamikų kultūra, istorija, buitimi ir amatais. Anksčiau muziejus buvo įsikūręs pačiam Šakių mieste, bet vėliau buvo nuspręsta jį iškelti į šią vietovę. Jame yra ir įvairių įdomių baldų, ir rakandų, ir tekstilės dirbinių, ir aprangos, taigi pasakoja apie įvairios etninės kultūros rūšis, taip pat ir apie šio krašto kultūrinę ir politinę netgi istoriją. Čia labai tokia sudėtinga ir tiršta ekspozicija, palyginti nedideliam pastate, yra stengtasi suteikti kuo daugiau
patrauklios informacijos. Na ir žinoma, tai parodomi įspūdingi tekstilės dirbiniai, kuriais garsėja Suvalkija, archaiškos girnos naminės ir, žinoma, vieni puošniausių tautinių kostiumų yra irgi suvalkiečių. Čia taip pat eksponuojama. Vyksta taip pat ir edukacinės programos tame muziejuje, tai yra labai svarbu ir dėl to keliaujant šiais kraštais galima pasidomėti, susiskambinti ir tartis dėl tų edukacijų, kas galima būtų patirti. Kita labai yra įdomi vieta, tai Kudirkos naumiestyje įsikūręs Prano Sederevičiaus skulptūrų ansamblis. Tai yra jo asmeninė sodyba, tas nuostabus skulptorius, jaunas menininkas jau iškeliavęs Anapilimi, dabar gyvena kiti žmonės. Štai čia trumpa jo biografija. Jisai buvo labai keistas žmogus, turėjo sunkumų su šeima ir galiausiai gyveno vienas gyvenimo pabaigoje. Čia paliko tikrai įspūdingų skulptūrų, kuriuose vaizduojamas ir Vytautas Didysis, ir Vincas Kudirka, ir JAV prezidentas Kenedis, taip pat lakūnai Darius ir Girėnas, Jonas Zastumas Vaižgantas ir kiti žymūs žmonės. Taip pat arkliai iš betono suformuoti. Žinoma, kalbėti, kad yra tikroji tautodailė neišeina, kad galima kalbėti apie tam tikrą tautodailės pasaulėžiūrą, nes medžiagos iš kultūros padarytos tikrai nėra būdingos lietuvių tautodailės tradicijai. Tai yra jau naujųjų laikų tautodailė. Štai matome ir Kudirka, ir Vytautas Didysis, ir tos skulptūros yra paspalvintos. Kaip ir būdinga liaudies menui, turbūt spalvingas, ryškus, taigi Kudirkos naumiestyje tikrai labai verta šitą parką aplankyti kaip keistos, egzotiškos skulptūros. Tai matom, čia yra ir realiai raguoti, kurie irgi toks yra karališkas simbolis, ir milžiniški arkliai šalia, taigi toks kaip ir žvėrynas tam tikras, dvigubų galvų arklys. Paminklas toks primenantis medžioklės trofėjus, taigi tikrai tokia fantazija labai šio menininko buvo savotiška. Vyšuokio Rudos apylinkės garsėja stebuklingų šaltinėlių. Jis teka šiek tiek šiauriau Vyšuokio Rudos miškuose, natūralioje gamtoje, nuošalioje vietoje. Apie šaltinėlių atsiradimą byloja du pasakojimai. Pasak pirmojo, prieš 1700 metus Sapiegų miško eigulys, eidamas tamsoje, pasiklydo ir patraukė mišku tiesiai per pelkę. Grįždamas sušlapo, o grįžęs namo nusivyniojo nuo kojos tvarsčius, nes jo koja buvo žaizduota ir labai ilgai negijo. Ir staiga jis pamatė, kad žaizda pradėjo trauktis. Tada jis nuėjo į pelkę, nes pagalvojo, gal kažkoks tai stebuklingas gydantis vanduo. Ir visgi netyčia pamatė pelkėje srūvantį mažytį šaltinėlį. Ir tada nusprendė, kad geriau nusiprausti koją švariu vandeniu. Ir taip keletą kartų prausdamas pamatė, kad žaizdos visiškai išgijo. Na ir suprato, kad šaltinis yra stebuklingas, ypatingas. Kitas pasakojimas byloja, kad karo metu apakęs kareivis grįžinėjo namo, nematė kelio, ėjo kur pakliuvo ir galiausiai pamatė šaltinėlį, prie jo prisėdo, nusiprausti, numaišyti troškulį ir staiga praregėjo. Žinoma, jis puolė ant kelių, pradėjo melstis, dėkoti Dievui ir tada jam pasirodė švenčiausioji mergelė Marija ir liepė apie tai papasakoti žmonėms. Vėliau buvo pastatytos kelios koplyčios, viena koplytėlė virš pačio šaltinio, apačioje su mergelės Marijos skulptūra, o kita koplyčia, pastatas ant kalno. Kita labai reikšminga vieta
tai būtų Vilkaviškio rajono Suvalkijos kultūros centras muziejus. Jis yra įsikūręs Paežerių dvare buvusiame ir toj sodybai vyksta tikrai įvairiausi renginiai, tai ir joninių šventės, ir įvairūs pasirodymai, folkloriniai koncertai, taip pat kulinarijos įvairius renginiai, taip pat amatų šventės ir demonstracijos, atvelykio šventė, vaikų Velykėlės. Štai čia nuotraukos iš tos šventės, vienais iš metų. Taip pat, kaip jau minėjau, ir tos bajoriškos virtuvės edukacijos vyksta, seno rašto pasakos edukacijos, matai ir matavimas, sviesto gamybos edukacijos. Tai galima parodyti, kaip iš tokių akimirkų edukacinių kiekvienas dalyvis gauna progą pamušti sviestą. Taip pat apie suvalkiečių tautinį kostiumą kalbama, apie duonos kepimą. Taip pat ir apie įvairius kitus namų darbus ir apie žaidimus. Ir netgi šyvio šokdinimo edukacija, kadangi šyvis būdingas tuose kraštuose, šoka, tai netgi šia prasme yra tam tikrų mokymų. Jisai siejamas yra su 3 karaliais, bet, kaip sakant, tuo žiemos švenčių laikotarpiu. Kita ypatinga vieta tai yra dr. Jono Basanavičiaus gimtoji sodyba muziejus. Tai yra Ožkabalių kaime, Bartininkų seniūnijoje. Gimė ir augo Jonas Basanavičius, tai yra suvalkietiška Stuba. Taigi mes jau persikėlėme į pietinę Suvalkijos dalį. Ir čia yra įrengta skaitykla, taip pat vasario 16 signatarų nuotraukų galerija, taip pat įvairius buities daiktai, taigi tokia etnografinė ekspozicija, tačiau įdomu ir tai, kad čia yra pasodintas ir ypatingas ąžuolynas pagerbti dr. Basanavičiui ir vyksta įvairius renginiai. Ypatingai įdomus yra ir folkloro koncertai ir renginiai, kurie yra susiję su vasario 16 dienos minėjimu. Yra ąžuolyno diena, kada susirenka ąžuolų sodintojai ir apžiūri savo ąžuolus. Taip pat folkloro festivalis Žolės ąžuolėlė ir kiti renginiai. Taip pat verta užsukti į Marijampolės krašto muziejų, tačiau jis dabar yra rekonstruojamas ir jo galimybės yra gerokai sumažėję, tačiau vis tiek ekspozicijos yra patrauklios ir įdomios, jos labiau kalba apie miesto istoriją, o štai įvairios vyksta edukacijos, kuriuose galima išmokti ir su moliu dirbti, ir iš vaško įvairius dirbinius daryti, ir margučius marginti, ir taip pat kūčių burtų. Taigi įvairiausi šie dalykai yra prieinami ir tikrai verta į tą muziejų užsukti ir kreiptis, susitarti dėl konkrečių edukacijų. Kita labai įdomi vieta, dabar jau pereiname į Dzūkijos pusę, tai yra Malūno kalvė, prie Leipalingio apylinkių. Štai yra žemėlapis, matyt, kur yra Druskininkai štai apačioje, o prie jų Leipalingis, tai yra Užnemunė, Lietuvos Respublikos Užnemunės pietus, tai yra Dzūkų žemės, ir štai čia yra įsikūręs labai įdomus muziejus, turbūt, jeigu taip galima būtų išsireikšti, privatus muziejus Malūno kalvėje. Čia vyksta įvairius ir edukaciniai renginiai,
ir kiti kultūros renginiai, bet ypatingai didelis dėmesys yra skiriamas kalvystei. Čia yra surinkta daugybė iš visos Lietuvos kalvystės rakandų, įrankių, priemonių, pasagų, pavyzdžiui, žirgams ir kitų dalykų. Keliaudami į Lazdijus atvykstame į Veisiejus, kurie įspūdingi savo skulptūrų parku. Viena iš pagrindinių skulptūrinių grupių yra skulptūros Trys išminčiai, o pats parkas yra išsidėstęs pusiasalį, apsuptas ežerų. Štai bendras vaizdas, yra suformuotas parkas, suoleliai, takas, žiedinis takas, centre akmenų žiedas. Taigi kūrėjai daug mąstė apie jo erdvinį išdėstymą, apie prasmes susijusias su tautosaka, tam tikra kultūrinė istorinė atmintimi. Ir štai matome iš įvairių pusių tas bendras vaizdas. Vienos skulptūros pasakoja apie tautosakos motyvus, apie muziką, apie gamtos dvasias. Taigi, akivaizdžiai, parko kūrėjai norėjo susieti gamtą ir kultūros istoriją. Kitas ypatingas parkas, tai skulptūrų parkas Vaikystės sodas. Jis yra įsikūręs miestelio pakraštyje, greta girininkijos. Jie ir rūpinosi šio parko atsiradimu, tiekė medieną ir kitus dalykus. O parką įkūrė Antanas Česnulis, garsus skulptorius tautodailininkas, kuris yra įkūręs nemažai ir kitų parkų. Vien kelis parkus Druskininkuose, taip pat savo sodyboje čia Ratnyčioje skulptūrų muziejų yra įkūręs. Tai čia kitas jo labai įspūdingas kūrinys, kuriame ypač vaikai gali vaikščioti ir džiaugtis tą aplinką, reikėti įvairias pasakas, jų įkūnimus skulptūrose. Ir, sakyčiau, viena įspūdingiausių skulptūrų tam parke yra Tauro Česnulevičiaus skulptūra, vaizduojanti lipimą į Laimės kalną, link Laimės varpo. Daugybė vaikų ir suaugusių, ir mitinių personažų, visi kartu lipa, tai tokia labai ypatinga, jau primenanti instaliacija skulptūra. Ir šitas parkas labai suderintas su gamta, skirtas poilsiui, rekreacijai ir kupinas ramybės. Čia yra ir kalvotos vietos, ir medžiai, ir pievos, ir vanduo, ir tiltas. Tai yra labai daug kraštovaizdžio elementų pritaikyta šiam nuostabiam parke. Lenkijoje nusidriekęs Punsko Seinų kraštas yra ypatingas savo istorija, labai reikšminga Lietuvai, ir taip pat etninė kultūra ir daugybė archaiškų dalykų, kurie dar šiame krašte yra išsaugoti. Šiame krašte buvo gausiai leidžiama lietuviška spauda, laikraščiai, knygos, kalendoriai. Ir čia reiškiasi vyskupas Antanas Baranauskas. Taigi tai buvo labai stiprus lietuvių kultūros ir intelekto centras XIX amžiuje ir XX amžiaus pradžioje. Lenkijos karalius ir Lietuvos didysis kunigaikštis Zigmantas Vaza 1597 metais skyrė Punsko bažnyčiai sklypą. Jo įraše nurodyta, kad kunigu turi būti lietuvis arba lietuviškai kalbantis dvasininkas. Tai buvo labai reikšmingas dokumentas, kuris padeda ir iki šiol puoselėti lietuvių kalbą šiame krašte. 1779 metais bažnyčia sudegė, vėliau gaisras sunaikino ir kitą vietoje jos pastatytą medinę šventovę. Ir štai dabartinė neogotikinė Punsko bažnyčia buvo konsekruota 1887 metais. Ir ši neogotikinė bažnyčia ant Punsko ežero kranto buvo pastatyta iš plytų ir lauko akmenų mūro
ir iš išorės yra dalinai tinkuota, turi 3 navas ir į viršų iškilę 2 bokštai 305 metrų aukščio, o kairiajame bokšte yra įkelti 3 varpai. Ypatinga yra šios bažnyčios puošyba. Vidaus sienos yra tinkuotos baltais dažais, o interjeras išpuoštas juostų ornamentais, kuriuos sukurti paskatino ir kunigas Ignas Dzirmeika, šios bažnyčios klebonas, kuris klebonavo iki 2000 metų. Kaip matome, čia panaudotos yra autentiškos tradicinės etnografinės juostos, jų ornamentai. Tai tikrai yra sudėtingas darbas ir ornamentus nupaišyti taisyklingai ir jais išdekoruoti sienas. Tai iš tikrųjų šiuo požiūriu yra, ko gero, vienintelė tokia bažnyčia mūsų regionuose. Čia nuotrauka iš žolinės atlaidų, kaip jinai yra papuošta ir kaip atrodo bendram vaizde tie nuostabus ornamentai. Nuo Punsko žolinės yra ypatinga šventė su ne tik religinė šventė, ją apima ir kultūros reiškiniai. Tai čia, sakykime, pavyzdys iš pernai metų, tai yra įvairūs koncertai ir folkloro, ir veikėjų kūrybos, ir profesionaliojo meno, ir taip pat įvairios mugės, atrakcijos. Vėliau vyksta ir šokiai ant ežero kranto. Taigi tai yra ne tik visos parapijos šventė, bet jie atvažiuoja svečiai ir iš Lenkijos, ir iš Lietuvos. Įdomu, kad moteris pasipuošia lietuviškais tautiniais rūbais, o šventoriuje vyksta įvairūs kermošiai ir šokiai. Ypač būna gražų šokiai vakare ant ežero kranto. Ir štai čia yra nuotraukos iš tų procesijų, kurios per miestus keliauja su ypatingų dalykų, kurį irgi kunigas Dzirmeika išpopuliarino. Tai yra augaliniai altorėliai, kuriuos parengia kiekvienas kaimas, pradeda rengti pavasarį, renka žolynus, galvoja idėją, drožia skulptūrėlės, kryžius, kitus priedus tose instaliacijose kūrė. Taigi tai yra toks ir ekologinio meno, ir labiau instaliacinio pobūdžio kūryba. Ir kiekvienas didesnis kaimas ir jo bendruomenė susiburia aplink savo altorėlį ir jos neša procesiją per miestą link bažnyčios. Štai lipama bažnyčios laiptais. Formos jų labai įvairios, tai yra ir ostijos, ir karūnos, ir tam tikri indai, ir kryžiai. Labai sunku ir visas formas, vainikai, visas formas ir išvardinti. Štai čia nešama jau prie bažnyčios. Taip pat matome net ir verbas ar kalėdinės sausų puokščių instaliacijas primenantis altorėlį ir visus juos neša prie bažnyčios, ten sustato ir vėliau išėjęs kunigas jas palaimina. Taip pat būna ir įvairūs konkursai susijęs su gražiausiu altorėliumi ir kai kurie iš tų altorėlių papuoja net į muziejus. Taip pat reiktų paminėti, kad vienu metu Seinų bazilikoje, koplyčioje, kurioje palaidotas Antanas Baranauskas, prie jo kapo stovėjo iš augalų, iš grūdų ir dažytų žolynų įvairiausių padarytas toks labai unikalus ir keistas altorėlis. Taigi tai irgi tokio
eko meno apraiška, kuri būdinga šio krašto liaudies kūrybai. Šiame krašte išsiskiria ir Juozo Vainos veikla. Juozas Vaina buvo pedagogas, taip pat ir kraštotyrininkas, ir jisai įkūrė nuostabų etnografinį muziejų. Štai čia yra jo duomenys, dabar tas muziejus yra įsikūręs Punsko lietuvių kultūros namuose. Ir šios eksponatus Juozas Vaina rinko nuo 1968 metų ir yra sukaupęs apie 2000 įvairiausių archeologijos, etnografijos, kultūros istorijos artefaktų, kurie kalba apie Punsko krašto materialinę kultūrą, papročius, darbus, gyvenimo būdą. Taip pat yra ir monetų sukaupta ir atskira salė yra skirta lietuvių lakūnams Dariui ir Girėnui, kurie 33 metais žuvo begrįždami atgal iš Amerikos, kadangi buvo sumąstę iš Amerikos, iš Jungtinių Amerikos valstijų perskristi Atlantą be nusileidimo. Ir šiaip ar taip jie pasiekė ilgiausio skrydžio ir tolimiausio skrydžio rekordą. Tai yra 307 valandos kelio ir 6400 km buvo įveikta. Pats Juozas Vaina ypatingas tuom, kad tai buvo didelis intelektualas. Jisai mokėsi ir Vilniaus Batoro universiteto matematikos gamtos fakultete, ir vėliau Gdansko technikos instituto architektūros fakultete, taip pat Antro pasaulinio karo metais mokėsi Vilniaus universitete ir menotyroje. Ir įdomu, kad studijavo, jam dėstė ir muzeologas Paulius Galaunė ir dėjo į jį labai daug vilčių. Tai buvo tuo metu vienas iš pačių gabiausių Pauliaus Galaunės mokinių. Tačiau baigiantis karui matėsi, kad padėtis yra pavojinga ir jisai išvažiavo slapstytis, išvažiavo į Vidugirius, po to slapstėsi nuo Raudonosios armijos iki 1947 metų. Na, o vėliau pradėjo mokytojauti jau oficialiai Suvalkuose, mechanikos licėjaus direktoriumi dirbo. Dar vėliau buvo perkeltas į Punsko licėjų, dirbo čia direktoriaus pavaduotoju ir galiausiai vadovavo Lietuvių kultūros namams. Vėliau dar buvo išrinktas ir Lietuvių visuomeninės kultūros draugijos vicepirmininku. O štai 1999 metais Lietuva jam skyrė nacionalinę Jono Basanavičiaus premiją. Jo muziejuje daugybė įvairiausių daiktų, labai tirštai išeksponuotų, kadangi vis tiek tos erdvės trūksta, fondų turbūt nėra ypatingai gausių, stengtasi kuo daugiau viską išeksponuoti. Taigi čia yra įvairius, kaip matome, amatai ir saiko matai, krepšeliai, taip pat samčiai grūdams semti, pintinės laikyti įvairiem žemdirbystės produktam, taip pat skalbimo įrankiai, batsiuvystės įrankiai, kai kurie dalykai yra ir susijęs su karo liekanomis, taip pat medžio apdirbimo kirviai, kryždirbystės, metalo kryždirbystės antikvariniai daiktai, taip pat koplytėlės iš įvairių vietų. Na ir čia skyrius skirtas audiniams, tai yra senoviškos rankų darbo medinės staklės horizontalios, o ant sienų įvairūs audinių fragmentai, lovatiesių ir rankšluosčių. Kitas labai įdomus muziejus, gyvas muziejus, kuriame rengiamas šiuolaikinių tautodailininkų parodos, yra muziejus Senioji klebonija Punske, kuris yra įsikūręs visiškai šalia
Punsko bažnyčios. Ši galerija pradėjo veikti 1955 metais, apsuptas gražių medžių, jaukioj ramioj aplinkoj, medinėme namelėje. Ir čia vyksta įvairios parodos pardavimai, galima įsigyti audinių, medžio dirbinių, keramikos, karpinių, paveikslų, pintų daiktų. Pirmoji audinių paroda įvyko 1996 metais. Taip pat yra ir daug dėmesio skiriama apeiginiai tautodailei. Tai yra Velykų margučiams ir popieriaus karpiniams, šiaudiniams sodams, juostoms ir kitiems dirbiniams. Šiuo metu klebonija turi ir archyvą, jame saugoma virš 100 eksponatų, audinių, drabužių. Ir žinoma, vis ateina naujų eksponatų. Taigi rinkinį sudaro lovatiesės, staltiesės, patalynė, rankšluosčiai, juostos, drabužių dalys. Tai vis kalbam apie audinius, tačiau yra ir baldų įvairiausių, ir kraitinės skrynios, ir rankšluostinės, ir staklės, ir rateliai, ir kėdės, ir stalai. Taip pat yra siuvinėtų, megztų dirbinių, ypač daug šiame krašte mėgo žmonės, ir staltiesės, ir tarkelius, ir pagalves. Atskiras sritis yra juostos. Ir įdomu, kad net ir dabar dar juostos audžiamos, yra Valianskinė, Sidarinė jas audžia. Ir anksčiau audė Aleksienė, Krakauskienė. Iš tų paminėtų apeiginio meno dirbinių galima pastebėti, kad tikrai labai rimtai žvelgia į Velykų laikotarpį ir per Velykių šventes ir laukiant Velykų įvyksta paroda, kurioje eksponuojamas tas apeiginis menas ir jame taip pat renkami ir šitie altorėliai žolinių procesijų, nešami per žolinį procesijas, vainikai tų procesijų, derlių vainikai vadinami, taip pat eglučių papuošalai. Įdomi šiam krašte yra ir popierinių karpinių tradicija. Popieriniai karpiniai anksčiau būdavo labai paprasti, geometriniai ir jais puošdavo langines namo viduje, trobos viduje. Šiais laikais, kaip žinom, karpiniai jau yra kaip atskiri paveikslai, tačiau Punsko krašte išsaugoti būtent tokie labiau ornamentiniai popieriaus karpiniai ir ypač garsi yra karpytoja Pakuckienė. Ir kaip minėta, nuo 1996 metų šiai klebonijai rengiame daug įvairiausių parodų. Štai taip jinai atrodo, kuklus medinis pastatas prie bažnyčios. Ir labai reikšmingi šio muziejaus aktyvūs darbuotojai, tai yra Aldona Vaicekauskienė pagrindinė kuratorė ir jos sesuo, kurie taip pat padeda, Nastutė Sidarinė. Ir apačioj matome, štai kairėje Aldona Vaicekauskienė, dešinėje Nastutė Sidarinė, o apačioje tie altorėliai vainikai iš žolinių. Štai čia yra Nastutė Sidarinės audžiamos juostos, jos yra labai sudėtingo, turtingo ornamento ir turi labai daug suvalkietiškų juostų bruožų, kadangi Užnemunė yra tikrai labai buvo turtingas kraštas ir jų audiniai taip pat vieni iš turtingesnių. Taip pat vyksta šiame muziejuje gausiai ir parodos iš Lietuvos, taip pat ir įvairios edukacijos, kuriuose dalyvauja vietos gyventojai, šio krašto gyventojai. Ir žinoma, vieni kiti lankytojai, jeigu atvažiuoja grupėmis. Taip pat matome, kad galima įsigyti ir tautinio paveldo produktų, pavyzdžiui, švilpukų, rankšluosčių, puodinių. Štai yra kadras iš ekspozicijos, kuriame matomi ir medziokai, ir naginės. Kaip matyti, interjeras buvo
spalvingas, spalvingos lovatėsės, spalvingos kraitinės skrynios, taigi tokiom labai jau pilkų koloritų, kuris šiais laikais yra būdingesnis interjeram. Tas tradicinis interjeras tikrai buvo kitoks ir nepasižymėjo tokiu vienodu koloritu. Gausi yra ir margučių kolekcija, taip pat vyksta ir margučių parodos. Ir džiugu, kad šiame krašte išsaugotos ir senosios archaiškos tradicijos, ir ypatingai sudėtinga dažyti keliais sluoksniais tuos margučius, keliomis spalvomis, vašku marginti margučiai, vaškiniai ornamentai, kurie uždengia plotą nuo dažymo, nuo spalvos. Ir štai keliais sluoksniais dažant, keliais sluoksniais vašku marginant, išgaunami tie sudėtingi keliaspalviai margučiai. Taip pat yra ir modernesnių margučių marginimo būdų ir ornamentų. Tai visus šios dalykus galima pamatyti. Dar viena kolekcijos pusė. Interjeras tikrai labai jaukiai ir su skoniu ir meniškai įkurtas, įrengtas, dirbinių gausu, tačiau jie tikrai labai gerai išryškėja, neužgožia vienas kito. Ir tikrai labai gražiai išskleista ir sodų įvairovė, ir popieriaus karpinių įvairovė. Ir iš tų edukacijų galime dar paminėti, kad vyksta darbų rišimo edukacijos, margučių marginimo. Tai kitas ypatingas šio krašto steiginys yra Punsko buities muziejus, dar kitaip vadinamas Skansenu. Tai yra Lenkijos kultūros švietimo įstaiga Punske ir labai gražus bendradarbiavimo pavyzdys. Ir buvo sumanyta, kad reikėtų įkurti tokį regioninį vietinę sodybą, galbūt eiti į parką, į kurią būtų galima atkelti senovišką sodybą, seną trobą, jau nebegyvenamą, kuri liudytų apie seną architektūrą ir jos istoriją. Taigi buvo iš Vaitakimio perkelta 19-20 amžiaus kaimo sodyba, parinkta vietovė į vakarus nuo Punsko. Ir toj sodyboje yra 5 pastatai: stuba, namas, klojimas, tvartas ir svirnas. Pastate, kurį sudaro 128 kvadratiniai metrai, veikia amatų centras, galime išmokti austi, verpti, taip pat karpomi popieriaus karpiniai. Štai taip atrodo sodyba iš viršaus, tai irgi matome tokio ryšio ir su Suvalkijos tradicijomis, kada kiemas yra gana didelis ir uždaras. Trobos yra atskirai viena nuo kitos. Žinoma, įspūdingai atrodo ir šiaudiniai stogai, nendriniai stogai ir svirtis, kurių netiek ir daug ir net ir muziejuose netiek dažnai bepamatysime. Ką jau kalbėti apie gyvenimą. Štai kuklus interjerai, kuriuose matome lovą, lopšelis, taip pat didesnė lova, kraitinė skrynia. Ir verpimo ratelis, taip pat klumpės, kurios įprasta manyti, kad jos būdingos tik tai Žemaitijai, tačiau šiame krašte taip pat buvo nešiojami medpadžiai ir klumpės. Taigi, iškiliosios šio krašto veikėjos, kurios rūpinasi ypatingai šiais 2 muziejais, tai Nastutė Siderienė ir Aldona Vaicekauskienė, jos abi yra seserys ir baigė rimtus mokslus susijusius su etninė kultūra ir pedagogika. Ir šiuo metu
vadovauja įvairiems ansambliams, leidžia knygas, atlieka etnologinius tyrimus. O iš tokių ansamblių galima paminėti Šalcinėlį, Gimtinė, folkloro grupė Gimtinės aidas, folkloro ansamblį Alna ir kitus. Veikla išties labai įspūdinga. Dar vienas ypatingas šio krašto steiginys tai yra prūsų ir jotvingių gyvenvietė. Oškinių kaime iškilo labai ypatinga gyvenvietė, kuri yra muziejinė gyvenvietė, kuri liudija archeologinių laikų gyvenimo būdą ir liudija apie prūsų ir jotvingių praeitį šiuose kraštuose. Ši sodyba yra įsikūrusi Oškinių kaime, 2 kilometrai į pietus nuo Punsko. Anksčiau čia buvo 3 gyvenvietės – Dubrauninkai, Svilainiai, Šilainė ir Lovanovčizna, tai buvo dvaras. Ir tos gyvenvietės priklausė Seivų dvarui ir seniūnijai, kuri priklausė Radviloms. O Oškinių kaimo pavadinimas iškilo 18 amžiaus antroje pusėje. Čia yra aprašyta, kokios paskutiniu metu buvo kainos ir kokios yra čia vykdomos veiklos ir kad čia galima susipažinti su šio krašto gyventojų praeitimi, taip pat senesniųjų gyventojų, jotvingių ir prūsų praeitimi, pasisemti dvasinės stiprybės, pabendrauti su gamta, pasigrožėti grynakraujais žemaitukais arkliais, pabendrauti prie laužo su sodybos šeimininku. Ir šitas sodybos šeimininkas, jis taip pat labai įdomiai pasakoja, patraukliai pasakoja, taip pat ir vaišinama, galime nusipirkti maisto patiekalų ir apsinakvoti. Ir sodyba sudaro daug originalių medinių namų, medinė pilis, aukuras, prūsų jotvingių pilkapiai. Čia vyksta kultūriniai renginiai, jotvingių jorė, baltų vienybės diena, riterių turnyrai, poezijos vakarai, teatrai, koncertai, mugės. Taip pat čia yra puikia vieta fotosesijoms jaunavedžiams. Na, o pačioje gyvenvietėje įrengtas yra priešpilis, mediniai vartai, sargybinė ir gynybinė pilys, gyvenamieji namai, senosios baltų religijos šventvietės ir Prūsų arka vandens šaltinis. Taip atrodo vienas iš įėjimų į šią sodybą arba gyvenvietę, taip reiktų sakyti. Pats tos gyvenvietės kūrėjas Petras Lukoševičius pripažįsta, jog tokią gyvenvietę sukurti jisai svajojo nuo vaikystės, nes jam tėvai pasakojo, kad yra kilę iš Prūsijos, kad jo proseneliai gyveno Piliavoje prie Baltijos jūros, kai buvo sudūriai ištremti iš šių kraštų į Sembos pusiasalį. Namuose jie kalbėjo panašia kalba į lietuvių. Tėtis net juokaudavo, kad su žemaičiais gali susišnekėti, viešumoje kalbėdavo vokiškai. Taip pat jo tėtis pasakojo, kad jame teka ir prūsų, ir jotvingių, ir lietuvių kraujas. Netgi jam tėtis mirties patale yra pasakęs, kad lietuviai yra mūsų broliai, o pats Petras žinoma nustebo, nes galvoja, kad jis tai tikrai yra lietuvis. Pasirodo, turi ir daugiau įvairių baltų genčių palikuonių kraujo. Pats yra palikuonis. Taip pat Petras Lukoševičius prisimena, kad jam tėvai pasakodavo apie Širpilių pilies mūšius, kaip kryžiuočiai juos išvarė, kaip pakeliui žudė, kaip jie keliavo į tą Sambijos pusiasalį. Tai yra vis senoviniai, gilūs senoviniai prisiminimai. Ir taip pat jisai pasakoja, kad turi dar ir ypatingų žinių, kurias laiko tik tai savo ir artimiausiam žmonėm. Taip pat jisai
labai giliai sampratoja apie religiją, kad jis yra katalikas, tačiau jam labai įdomu ir paveldas ir tos senosios dvasinės tradicijos. Tai vėlgi jo nuotrauka prie pagrindinio įėjimo vartų. Ir šioje sodyboje taip pat daug dėmesio yra skiriama senovės prūsų vadams. Ir jiems yra iškalti tokie simboliniai paminkliniai akmenys. Tai Bartui, Glampui, Mantui, Glandui, Pipinui ir Skomantui. O gretimam miškelį yra aukuras, kuriame kūstoma šventoji ugnis ir atliekamos pagoniškos apeigos. Taip pat galima ir susidurti su įrašais prūsų kalba. Štai čia akimirka iš Jorės šventimo. Jorė sutampa su Jurginėmis. Tai yra balandžio pabaigoje švenčiama šventė, kuri toj senoji tradicija buvo žinoma siejama su pavasariu, atgimimu ir jaunystė. Buvo supamasi, žinoma, marginami margučiai, laistomasi vandeniu, dainuojama lauke. Ypatinga vieta Suvalkų krašte tai Šupilų piliakalnis, Šupilų ežeras netoli Suvalkų. Tai vieta, kur legendinė Eglė ir Žaltys susitiko, įsimylėjo, apsivedė ir galiausiai įvyko drama, nes Eglės broliai Žaltį nužudė. Tai ta pati legenda, kuri puikiai žinoma visoje Lietuvoje. Pasirodo, kad prie Šupilių piliakalnio yra toji geografinė vieta, kur ta drama įvyko. Štai kaip atrodo 3 ežerai, pats piliakalnis, ant kurio buvo didžioji paskutinė jotvingių tvirtovė. O čia pati legenda. Šupiluose ir dabar yra išlikęs pavadinimas apie bitininko dukrą Jėglę, kuri užtekėjo už labai ją pamilusio vandenų dievaičio Žaltyso. Iš pradžių jiedu laimingai gyveno, susilaukė vaikų, tačiau, kai Eglė buvo leista trumpam grįžti į gimtinę, jos broliai apgaulės būdu iškviečia Žaltį ir jį nužudė. Nelaimingai Eglė ir jos vaikams dievas Perkūnas suteikė naują pavidalą. Eglė paverčia Eglę, sūnus Uosiu ir Ąžuolu, o dukra Drebulė. O abu Eglės brolius, kurie negerbė sesers jausmų, dievas pavertė akmenimis, kurie iki šiol stovi Pilies kalno ir Kapinių kalno papėdėje. Tikima, kad šis pasakojimas yra susijęs su Pilies kalno Šupiluose, vieta, kur pasak padavimo gyveno Eglė. Tai ypatingas pasakojimas, įvietinantis geografiškai abstraktuokas šios mitologinio pobūdžio legendos kitas versijas, žinomas Lietuvoje. Pateikiu trumpą jos atpasakojimą, skelbiamą Lenkų tinklapiuose lenkų kalba. Štai viena tos legendos atpasakojimas, žinoma, tų tikslesnių versijų galima surasti ir daugiau, tai ne vienas tinklapis čia šį padavimą skelbia. Taigi iš tikrųjų labai džiugu, kad ta vietos etnografija yra nepamirštama ir tie bendrieji paveldo ryšiai Lietuvų ir Lenkų yra puoselimi ir rodomi ir jie tikrai domina ir lietuvius, ir lenkus.
Taigi, tuom paskaitą galima būtų ir baigti. Ir apžvelgėme įdomiausias etninės kultūros požiūrių vietovės, muziejus, architektūros pastatus, parodinės erdvės, papročių erdvės, kultūrinės atminties vietovės, apžvelgėm tautodailininkus, etninės kultūros vadybininkus reikšmingus šiam regionui. Ir manau, kad keliaujant šiais kraštais tikrai verta arčiau susipažinti ne tik su šitais objektais, bet ir su gyvais žmonėmis, su jų vadybininkais, su tautodailininkais, asmeniškai juos pakalbinti. Taigi vienos iš tų muziejų juos labai lengvai galima aptikti, kai kurios kitus reikia specialiai ieškoti. Tačiau visą tai būtų specialios kelionės projektas. Žinoma, galima visą šią kelionę organizuoti nuo pradžios iki galo nuosekliai per kelias dienas, tačiau labiau praktiškai yra įtraukti mano minėtus objektus į kelionę tuo metu, kai yra vykdomas tam tikras dar platesnis ekskursinis sumanymas. Taigi, ačiū už dėmesį, malonu, kad klausėte. Viso gero.